Nu ką, gerai, aišku, didelė pergalė mums, mūsų fanams, mūsų žaidėjams, sveikinimai mūsų ištikimiems fanams, sveikinimai miestui. Šiandien vėl mes laimėjom kovą dėl kamuolio, jau kelintose rungtynėse iš eilės ir tiek puolime, tiek gynyboj ir tikrai niekas individualiai iš varžovų nedominavo. Galbūt kažkiek Brazdeikis, bet antroji rungtynių pusės mes jį palikom tik su 4 taškais, tai tikrai susitvarkėm viens prieš vieną dvikovas. Ir tai yra būtent tai, ko reikia tokiam didesniem pergalėm. Tų didesnių stopų vadinamų ir svarbesnių atkovotų kamuolių. Ir šiandien mes to susitvarkėm. Klausimai? Treneri, kažkada Krapikas yra pasakęs, kad nebuvo įmanoma sustabdyti Eitsono, o šiandien nebuvo įmanoma sustabdyti Fosterio. Taip, Fosteris sužaidė geras rungtynės, nors pradėjo labai prastai, paskui įsivažiavo, parodė savo klasę, mes žinom jo lygą. Bet man kas labiau patiko, ne tiek, vis tiek tai yra komandos pergalė, vienareikšmiškai. Man labiau patiko, kai mes turėjom minus 13, antroji rungtynių pusėj, panikos nebuvo. Išlikom kartu ir grįžom į rungtynės ir jas laimėjom. Tai turbūt tą labiausiai išskirčiau šiandien rungtynės. Trenerė apie Markusą Fosterį 11 taškų pabaigoje buvo ir uždarė tas rungtynės, kalbant jį apie šitos rungtynės ir tą lyderio savybės, kokias jums trykšta, kokį įspūdį bendrai palieka ir šitos rungtynės turbūt buvo svarbiausia žaidėjas jūs komandai, nebėjote? Manau, kad visi žaidėjai gyvena tokioms rungtynėms, kad būtų pasiruošę ir Markusas parodė savo geriausias spalvas tada, kada reikia. Sutapimas, nesutapimas, bet kol kas jisai žaidžia didesnėse rungtynėse. Tikimės jo indėlio ir eilinėse rungtynėse, vadinkim taip. Nors dabartiniai situacijai mums eilinių rungtynių jau nelikia. Ir yra labai geras posakis, tavo komanda yra tokia gera, kokios geros yra jos paskutinės rungtynės. Tai šiandien mes gal ir gerai jaučiamės, bet žiūrėsim, kaip jausimės po sekančių rungtynių su Gargždais. Markus Fosteris ir tokio šaumieniško užsiėmė dalykų, pamojavo Žalgiris ir galėm, kalbant apie tos emocijas, kiek galbūt norisi, kiek gerą matyti tokį žaidėją, tokį lyderį ir kiek galbūt norėtųsi pamažinti dėl to emocijų, nežinau kaip jūs žiūrite. Kuo daugiau, tai puošia sportą, tai puošia tas arenas, tai puošia, kad tik tų daugiau emocijų būtų, kad tik daugiau apie mums apie tai šnekėti ir tikrai. Mes lietuviai tų emocijų daug neišreiškia, mes gal kur kažkur užsidarę esam, bet norisi ir iš tų vietinių žaidėjų tų dar daugiau emocijų, jų mes parodom, bet norisi dar daugiau, tai tikrai sveikintinas dalykas ir tikrai jų nestabdysim, o tik tai skatinsim. Ketvirtam kelinytėm buvo 84-80 ir paėmė taimautą, bet nusprendėt iš smės kamuolį iš kitos aikštelės pusės, gal galit pasidalinti, kokia ten buvo idėja ir kodėl nepasirinko dar išdegintų papildomų 10 sekundžių. Vis dar karšta mūsų ofise dabar dėl to sprendimo ir mes norėjom tiesiog, daug dalykų buvo, tai yra norėjom 2 atakų prieš vieną, norėjom taip pat geriau išsimest kamuolį negu iš galinės, kur greitai gali nubaust varžovas, taip pat kažkiek gal ir nustebinom tą patį Žalgirį. Daug tokių susidėjo ir tas sprendimas buvo toks, kas jisai buvo. Kalbant apie Arno sugrįžimą, kaip atrodo Arnas, nežinau, su tais marškinėliais, kaip jo priėmimas jau atrodė jums šitoje arenai? Arnas yra tas žaidėjas, kuris mums iškovojo žiedus. Ir linkiu aš jam kuo didesnės sėkmės ir matau, kad jam sekasi ir tikrai žiauriai džiaugiuosi ir labai palaikau. Jūs biškai šiek tiek užsiminėt apie komandos emocinį foną, buvo 5 pralaimėjimai, dabar 3 pergalės ir tokios visos, nu, žudbutiniai mūšiai visi buvo beveik. Galit papasakoti apie tą emociją, kaip jinai kita po tų 5 pralaimėjimų ir tada kaip persivertė va iš tos 3 pergalės, atsiprašau, kokio bendrai dabar yra tas fonas? Pradėjom Queen muzikos klausyti prieš rungtynės. Taip pat matot kelintas rungtynės iš eilės tikrai, ypač gal šitose nelabai tas jautėsi, bet su Vilkais, su Peristeri, tikrai mes jėjome į pirmą rungtynių pusę labai pikti ant tos situacijos, kurioje esam dabar. Ir tas piktis aš labai tikiuosi, kad po FIBA langų, kad mus neišmuš. Labai nelaiku mums tą pertrauką kaip klubui, kaip komandai. Ir aš tikiuosi, kad tas piktis laikysis dar ilgai, nes vis dar esam prastoj situacijoje tiek LKL. Mūsų netenkina tiek, tuo labiau čempionų lygoj mūsų netenkina. Tai
norisi, kad išliktume tie patys, tas pats piktis, tas pats alkis ir eitume toliau. Pakankamai anksti jums teko pasimti challenge'ą dėl Fosterio ir Brazdeikės situacijos, paskui vėl buvo situacija, tą challenge'ą laimėjot, paskui buvo situacija su Kavanu ir Jervisu, lyg būtų vėl būtų galima paimti. Ar sutiktumėt, kad jeigu laimėt challenge'ą, norėtumėt jį išlaikyti ir toliau įtrinktinę su tuo pliusu? Geras pasiūlymas, gal teisėjams pasiūlykim šitą, nes, žinot, mes tokią taisyklę turim su žaidėjai sutarę, nes mes plika akim ne visą laiką viską matom, tai tikrai paklausėm žaidėjų ir jie gavo į veidą. Ar mums verta naudoti tą iššūkio taisyklę, ar tikrai nuo tavęs ėjo kamuolys, ar nuo varžovo, ar tikrai mums verta. Ir klausom žaidėjų, turim būti visą laiką susirišę su žaidėjais ir dažniausiai pagal tai mes imam arba neimam tos challenge'us. Dar iš tą klausimą, dar reaguojant, ar buvo kažkoks pasiūlymas toks pat apie tą coach challenge taisyklę, kad jeigu išlaikyti, ar čia dar nebuvo tokia situacija ir diskusija su lyga? Jeigu... Faktas tas, kad aš net nebuvau tam susirinkime, nes buvau Europos čempionate, aš praleidau, ten buvo Gustas. Tai nežinau, ar tai labai, labai lemia rungtynės, aišku, tos emocijos yra, norisi tos tiesos visą laiką, bet manau, kad teisėjai atidirbo savo darbą gerai šiandien ir buvo abiem komandom daug maž vienodi. Treneri, minėjot, kad labai nelaiku tą FIBA langų pertrauką. Ką reikės padaryti komandai, kad šitą gerą bangą nusineštumėt po rinktynių pertraukos? Treniruotės. Sunkios treniruotės. Tie, kas grįž po kelių laisvų dienų, tai jie turi ruoštis. Tie, kas išvažiuoja su rinktinė, jie laikys tą formą. Turim būti gudrus, kiek duot polisio ir tiem žaidėjams iš rinktinės, kurie grįš, ir šitiem žaidėjams, kurie šiandien žaidė. Ir vėl susirinkt po tų FIBA langų ir žingsnis po žingsnio žengti sekančias rungtynės, nes nesvarbių rungtynių mums jau nelikia. Tai smalsu, kuri Queen daina taip supykdo? Ne, aš nešneku apie žaidėjus, aš neku apie gal apie save daugiau. Bet daug jų yra gerų. Daug jų yra gerų. Ir jeigu listą pasižiūrėsi, tai gerų ritmų yra. Daug jų yra gerų, neišskirsiu vienos. Gana neblogai buvom rungtynėse. Tris kėlinius pavyko visai neblogai būti ir netgi kontroliuoti rungtynės. Manau, kad pralaimėjimą rėmė varžovo puolime atkovoti kamuoliai, ką akcentavom ir tai, kad nesustabdėm Fosterio. Kažkiek pritruko ir šviežumo gale puolėm per daug statiškai, priėmėm blogus sprendimus ir varžovai perėmė iniciatyvą. Treneri prieš Fosterį gintis statėt aukštesnius žaidėjus, Brazdeikį, Olanovą, Butkevičių, kas neveikia prieš šį gynyboje ir čia tiesiog meistriškumas? Na, manau, kad visų pirma blogas fokusas. Ypatingai rungtynių gale buvo daug viens prieš vieną žaidimo, buvo taip vadinamo reject situacijų, kai pramušė į gynėjų pusę, kur turėjom stumti užtvarą ir turėjom būti kažkiek agresyvesni ir labiau spaustis, kadangi padarė tik vieną rezultatyvų perdavimą ir išsimetė 19 metimų, taip kad... Treneri, šiandien matėm truputėlį kitokias Žalgirio rotacijas negu Eurolygoje. Kitoks minučių pasiskirstimas, ar tai lėmė nuovargis, kad žaidė dar penktadienį vakarę, ar vis dėlto ir atsinešimas į šitą maršą nebuvo eurolyginis? Ne, dėl atsinešimo neturiu priekaištų. Nebuvom šviežumo, jūs tai matėt ir stengiamės palaikyti bent pirmojo rungtynių pusėje didesnę rotaciją, išdalint minutės ir manau, kad labiausiai pritruko šviežumo. Kaip jums Džip arenos specifika, pirmas kartas su Žalgiriu šitoje arenai? Buvęs šito arenų ne kartą žaidęs ir su kitom komandom, ir su Lietkabeliu atkritamasis, su Žalgiriu nebuvęs. Jeigu atvirai man ta prieš fanų nepatinka, aš tai už tokį gražį, tegu fanai palaiko savo komandą, bet nesikeikiant priešininkų ir panašiai, aš esu prieš tokią negražią priešpriešą. Žalgiris Eurolygui garsėja fiziškumu, atkovotais kamuoliais puolime, dabar nuo savo ginklo, galim sakyti, pralaimėti labai daug ryto atkovotų kamuolių puolime. Ar čia vėl grįžtam prie to jūsų paminėto fokuso?
Aš labiau linkėčiau nuovargį, neprimkite taip kaip ekskiuzo, bet na, komanda penktadienį žaidė 8 valandą Eurolygos rungtynės, kurios baigėsi jau po 10, o sekmadienį sekančios rungtynės po 5.20 ir išlaikyti fiziškumą, išlaikyti šviežumą yra sunku, taip kad nepilnai 2 paras atsistatyti ir manau, kad labiau šito šiandien pritrūko, o ne fokuso. Ignas Brazdeikis per pusantro kėlinio pataikė 3 tritaškius lygiai tiek pat, kiek per 6 rungtynės Eurolygoje. Koks jūs apskritai požiūris į jo tritaškių metimus, jis juos drąsiai meta, ar jums visi tenka, ar reikėtų juos pamažinti gal? Manau, kad jo procentas buvo nepelnytai mažas, jis yra geresnis metikas negu buvo procentai. Kartais reikia dar padirbėti su sprendimu prieimimu ir vadinamu shot selection. Kad ir šiandien vieną iš priežių metėm net 28 tritaškius ir tik 31 dvitaškį, tai toks vaizdas, kad neišlaikėm balanso, per daug norėjom pasikliauti tolimais metimais, kai reikėjo veržtis, ypatingai kai varžovai buvo bonuse, ypatingai kai norėjom atakuoti jų silpnus gynėjus, mes pasirinkdavom ne prasiveržimą, o tolimą metimą, tai čia buvo viena iš mūsų bėdų. Pirmoji maršo pusė vėl buvo be jūsų minutės pertraukėlių, man įdomu, čia naujas dalykas jūsų karjerai šitam sezone, ar anksčiau tai būdavo, nes ne pirmą kartą jau matome? Na, kadangi laimėjo 5 taškais, tai yra 2 televizijos timeoutai, taip kad tas minutės paimsiu, jeigu reikės. Šiandien nemanau, kad kažkur buvo padaryta klaidų su minutė. Toks pabaigai lempintis klausimas iš manęs, Žibėnas buvo jūsų asistentų rinktinėje, ar nėra čia kažkoks pranašumas iš tos pusės, kad jisai žino, kaip jis dirba? Nemanau, nes ir aš žinau, kaip jisai dirba. Sveiki, treneri, minėjot platesnės rotacijas, šiandien reikėjo taikyti, ar Tomas Dimša iškrito iš jų, tik minutės sužaidęs, ar priverstinių buvo kažkokių priežasčių? Na, žinot, sunku komentuoti, aš šiandien panaudojau 12 žaidėjų ir dar kažkuris vienas gavo mažiau žaisti, tai pasirinkom Karolį, galvom, gal įnešė tiek laisvumo išplės aikštelę su tritaškiais. Galima sakyti, kad jie tas minutės dalinasi. Aš trenerį apie Tylerį Cavaną, atrodo, kad jis per skausmus ir bėgioja, ir kažkas po to kritimo ant žemės jam kažkas atsitiko, ir kiek jis galbūt varžamas skausmų žaidė antrą pusį? Na, kritimo pastebėjau, bet kad kažkas nusiskundimo, tai ne. Nu, matėt, kaip mes lietai perėdavom vidurį, kaip lietai bandėm žaisti, ir tai buvo viena iš priežasčių, kodėl šiandien pralaimėjom. Tai tiek tas pats Cavano, tiek Butkevičius žaidė su skaudančiu kulnu, tiek visi kiti, na, truko šiek tiek to greitesnių sprendimų prieimimo.